Sveiki visi teisingi žmonės ir jiem prijaučiantys, su jumis vyresnysis Kaptioras ir šiandien turime mobiliosios programėlės MilChat apžvalgą. Taigi ją sukūrė ukrainiečių programuotojai, ją galima atsisiųsti Google Play platformoje. Dešinėje matote jos logotipą, tai žaibas apskritime. Pagrindinės funkcijos būtų žemėlapiai įvairaus tipo, galimybė dirbti su jais, tai žymėti objektus, kurti skaidres, pokalbių galimybę. O aš savo pristatymę norėčiau akcentuoti į jos funkciją tokią kaip darbas su reljefu. Jis mums aktualus tokiais atvejais, kai reikia vykdyti stebėjimo posto funkcijas, kai mums reikia suprasti planavimo metu, ar iš planuojamos vietos mes bent teoriškai turėsim galimybę stebėti norimą sektorių, taip pat paslaugų vykdymo vietos, ar iš paslaugos vietos, kur planuojame, mes turėsim šaudymo naikinimo sektorių, tą kelio atkarpą. Toliau pozicijos parinkimas, ar vėlgi, ar mums reikia pasislėpti nuo priešo tiesioginio stebėjimo, ar kaip tik mums reikia gerų šaudymo sektorių. Ir ne ką mažiau aktualu tampa bepiločių sistemų komandoms, kuriams taip pat reikia pradėti suvokti, ar iš tos pozicijos galima dirbti dronais, kokie apribojimai, iki kur tikėtina turėsim ryšį ir kur, sakykime, reljefas mus ribos. Taigi, judame toliau. Atsisiuntus ir instaliavus programėlę, reikia pasiruošti darbui. Tai dešinėje pusėje žemėlapis. Paspaudžiame ir atidaro sąrašą žemėlapių, kaip mums gali atvaizduoti. Tai imam palydovinę, tai paprastai hybrid. Žemėlapis pasikeičia. Toliau reikia atsisiųsti reljefo žemėlapį. Tai einam į Settings, einam į Map, einam į Offline Maps, einam į Download Map. Iš pradžių išmeta ukrainiečių sričių žemėlapius, čia galima būtų dirbti, kam aktualu, kai nėra interneto, bet mums reikia reljefo ir Lietuvos. Tai einam į Elevations. Turime kai kurių Europos šalių - Italija, Bulgarija, Latvija, Vokietija, Lenkija, ta pati Ukraina, Čekija. Tai spaudžiam atsisiuntimą Lietuvos reljefo žemėlapį. Kai jis atsisiunčia, grįžtam atgal. Tada spaudžiam Add Map. Ir iš vietos, kur atsisiuntėm, išsisaugoja, pridedam Lietuvą. Ją pridėjo, valio, grįžtam vėl atgal. Čia pasirenkam, kad mums MGVRS rodytų, taip pat jeigu reikia, galima bet kurią kitą sistemą pasirinkti. Taip pat pasižaisti su azimutais, stebėjimo sektoriaus ir galimybė, kad rodytų vietovėje oro temperatūrą. Taip, grįžtam atgal, spaudžiam į centrą, grįžtam prie žemėlapių. Jau buvom pasirinkę palydovinę, bet mums dabar parodysiu, kur reljefą rasti. Spaudžiam ant žemėlapių, einam į Offline, o čia atsiranda jau tą, ką atsisiuntėm, Lietuvą. Tai dabar jinai yra išjungta, paspaudžiam, kad rodytų. Atsiranda, reiškia, reljefo žemėlapis. Ten, kur mėlyna, tai bus žemumos, ten, kur geltono raudona, tai bus aukštumos. Ir kairėje viršuje atsiranda raidelė H ir 70, tai yra aukštis, ten, kur rodo mūsų taikiklis. Pakylam aukščiau ten, kur šilta, rodo 107 metrai virš jūros lygio. Jeigu mums nereikia reljefo,
einam į žemėlapius, einam į offline, paspaudžiam, kad išjungtų. Vėl turime aerofoto nuotrauką, palydovinį žemėlapį. Tai būtų tiek. Tai toliau būtų trumpas pavyzdys, jeigu pėstininkai ar žvalgai gautų užduotį vykdyti stebėjimo postą, stebėti kažkokią kelio atkarpą. Tai turim Suvalkų koridoriaus rajoną, Virbalio kaimelį, kelią 7 išvažiavimas iš Virbalio kaimelio, reikia stebėti išvažiavimą, pranešti, jau tą kaimelį kirs kažkokios priešo pajėgos. Mums reikia ieškoti vietos, iš kur galėtumėm stebėti. Tai einam į mūsų reljefo žemėlapį, įsijungiam ir matom, kelias yra žemumoj ir šiaurinė dalis kelio irgi yra žemumoj, o pietinė dalis yra šiek tiek kyla į viršų. Šiaurinė 56 metrai, pietinė apie 60 ir daugiau. Tai mums jau suponuoja, kad patogiau būtų stebėti iš pietinės dalies tą kelio atkarpą. Sakykime, mūsų domina Perma. Rajonas Permos, turim 65 metrai virš jūros lygio, kažkokią žalumą. Kelią turim 54 metrai, turime apie 10 metrų skirtumą. Nežiūrint į augmeniją, galbūt būtų galimybė stebėti kažkokią atkarpą. Tam, kad įsitikint, kad reljefas nepriklausomai nuo augmenijos tą leidžia, tai pasirenkam starto vietą, iš kur norime stebėti pastatai. Gerai. Spaudžiam kairiai liniuotę, išmetam daugiau pasirinkimų, spaudžiam pliusiuką, starto poziciją pasirenkam ir vedam iki kelio, kuris mus domina stebėti. Tai turim atstumą 560 metrų, turim aukštį toje vietoje 54 metrus, taip pat dedam pliusiuką, spaudžiam. Turim stebėjimo sektorių. Tada spaudžiam reljefo mygtuką ir mums išmeta reljefo pjūvį. Tai kairiai pusėje būtų 64 iš tos vietos, kur stebim, ir 54 metrai tai yra ta vieta, kurią stebim, kelias. Tai jeigu stebėtumėm nuo kelio į mūsų fermą, tai nuo kelio fermos nematytumėm, nes patį kraštą jau dengia mūsų reljefas. Tam, kad pasitikrint nuo fermos, jeigu nuo žemės stebim, taip pat va, šitas mėlynas rašo, kad mes nieko nematom. Bet spaudžiam H, bet mes, jeigu stebėsim, kaip pavyzdys, stovėdami, pasilypę, 2 metrai. Pakeliam. Viskas nuo fermos matosi. Iki pat kelio, neskaitant augmenijos. Dabar grąžinam tos 2 metrus. Jeigu, aišku, stebėtumėm nuo pastato kokio antro aukšto, užmetam 3 metrai. Idealiai viskas matosi 600 metrų, turime stebėjimo sektorių. Neskaitant, aišku, augmenijos. Netgi dar vieną keliuką galime stebėti. Tai tas pats galiuoja pasitikrinti bet kurią poziciją, ar tai būtų šaudymo pozicija, ar tai būtų pasalos pozicija, ar mes esam aukštumoj ir ar mums reljefas netrukdo stebėti mūsų interesų zonos.
ir taip pat pasižaist aukštį. Ar tai būsim nuo pat žemės, ar įsikasę būsim, arba galbūt pastatas kažkoks reikės į antrą aukštą palipti. Taigi antras pavyzdys su radijo horizontu. Ir mūsų užduotis yra kontroliuoti kelią iš kybartų link Suvalkų. Ir mes esame pietinėje pusėje. Jungiam reljefo žemėlapį. Pradedam ieškoti aukštumų. Žiūrim, gan neblogas zoologinis draustinis, yra miškingos vietovės, yra kur pasislėpti. Ir yra keletą išsiskiriančių miškių su kalvomis. Turime 107 metrus, netgi 109. Gerai, jungiam tada kairėj pusėj liniuotę. Ir vedam link kelio. Jį mes norėtumėm kontroliuoti dronais. Pridedam antrą tašką, turime 2,8 km, aišku, atstumas nėra didelis, bet pavyzdžiui tiktų. Aha. Paspaudžiam vėlgi tada kairį, mūsų stebėjimo padėties, netgi turime tiesioginį vizualinį kontaktą šioje atkarpoje. O jeigu dar, sakykime, išsikeltumėm 3 metrų anteną, radio horizontas iš šio pamiškės krašto mums užtikrintas iki pat žemės. Jeigu naudojame antžeminę anteną, turėtumėm viso maršruto atstume. Taigi trečias pavyzdys būtų bepiločių orlaivių komandoms. Sakykime, jeigu jūs dirbat su kryptinėm antenom, kuris turi tam tikrą išsiskleidimo laipsnį, tai kad pasitikrint, kokiu azimutu reiktų tą anteną laikyti, ar jinai bus fiksuota, jeigu ne, ar galbūt reikės ją sukiot pasiruošti, tai pasirenkam grubiai, sakykime, pamiškėje, mūsų antena stovės, spaudžiam liniuotę kairiai, pliusuojam ir judam į vakarus. Šiuo metu stovi įsisėdimo kampas 15 laipsnių. Čia dešiniai galima kol kas ją išjungti ir, sakykime, mūsų interesų rajonas už Vilkaviškio link sienos. Judam šiaurinę A7 dalim link Kybartų. Žvalgybinis skrydis. Jungiam išsiskleidimo laipsnį. Sakykime, 10 laipsnių, koks būtų centrinė ašis, kur stipriausias signalas. Ir matome nuo mūsų starto vietos skrendant šiaurinė dalim pasidengia 259 magnetinis azimutas. Jeigu nuspręstumėm, reiškia, skristi grįžti per pietinę dalį, reiktų pasukti 251 magnetinį azimutą. Ir žiūrėti, ieškoti savo orientyrų grįžimui. Dirbam su kryptinėm antenom. Tai planavimui irgi galima naudoti šį instrumentą. Na, toliau
keletas tų standartinių funkcijų. Tai būtų maršrutas, pasirenkama kažkokią starto vietą, spaudžiam kairėje liniuotę, pridedam pirmą tašką ir judam. Kontrolinio taško pliusuojam, nuo jo prasideda nauja atskaita, vingis, toliau pliusuojam. Kontrolinis arba vingis. Ir atjudam, sakykime, į Maldienus. Taip, spaudžiam išsaugoti. Taip, maršrutas. Mėlyna. Pasirinkti galimas spalvas. Kažkokie pastabos. Išsaugoti. Turim maršrutą mėlyną. Redaguoti galime paslėpti. Paslėpiam, dingo, kaip atrast. Dešiniai viršui maršrutų sąrašas. Maršrutų mėlyna. Pažymim, braukiam į kairę. Vėl redaguoti, ištrinti, padaryti matomą. Jis atsirado. Į kairę. Redaguoti. Pasirinkam gal kiek plonesnę. Saugojam. Grįžtam atgal. Tiek plonesnė. Gerai, toliau skaidrė. Spaudžiam layers viršui. New layer. Pavadinimas P. Skaidrė. Ją sukursim, tada galėsim pridėti joje objektų. Grįžtam į žemėlapius. Kaip pavyzdys, ryškiai pas mus bus objektas. Gerai, spaudžiam kairiai ženkliuką. Taip. Signals pavyzdys. Draugiškų. Ground būtų žemės, sausumos pajėgos. Kovinis. Pėstininkai. Kokie gali būti mechanizuoti. Saugojam. Atsiranda ženkliukas. Pavyzdys Nesterov. Ženkliukas. Pridedam naują. Taip, raudonas rombas priešiškiai. Šis padalinys. Štabavietė. Štabas. Saugojam. Žaidžiam su ženkliukais. Dabar su skaidrėm. Vėlgi braukiam į kairę, galim ją paslėpti. Grįžtam į žemėlapius. Dingo visi ženkliukai. Šios skaidrės, grįžtam į skaidrę. Spaudžiam visible. Ženkliukai atsiranda. Tai būtų tiek. Ir iki sekančių.